Visi žino, kad stručiai yra patys didžiausi paukščiai pasaulyje, kurie nemoka skraidyti, bet labai greitai bėgioja. O vienas stručio kiaušinis, sveriantis iki 2 kg, prilygsta daugiau kaip 30 vištos kiaušinių. Tačiau kaip iš tiesų gyvena šie paukščiai, ką jie mėgsta ir kaip elgiasi, žino nedaugelis. Norint susipažinti su šių paukščių gyvenimu, gali užsukti į stručių fermas, kurių Lietuvoje yra tikrai nemažai. Telšių rajone Brizgų kaime esanti stručių ferma laikoma viena didžiausių Žemaitijoje ir visoje Lietuvoje. Čia gyvena 13 stručių šeimų, kurie sudaro po 2 pateles ir patinėlį. Kiekvienas turi savo charakterį. Ypač patelės tai ne, jos ramios, o patinėlį tai jau jie gina savo šeimą. Jau prie aptvaro geriau vartinėti. Stručiai gyvena specialiai jiems pritaikytame pastate. Kiekviena šeimyna turi savo atskirus aptvarus tiek lauke, tiek viduje. Fermoje taip pat yra inkubatorius jaunikliams perinti. Tačiau mes apsilankėme keliomis savaitėmis per anksti. Todėl, kaip sako fermos darbuotojai, į mažus ežiukus panašių stručių jauniklių neišvydome. Na, bet nemažiau įspūdingi ir fermoje gyvenantis 1 metų sulaukę jaunikliai ir čia jau 7 metus šeimynose gyvenantys paukščiai. Stručiai užaugo iki 150 kg, o jų gyvenimo trukmė gali siekti net 60 metų. Šokava, vienas kitą vaiko jie tenai, patinai tarp savęs va irgi bendrauja per tvorą, jie tenai, per užtvarą. Gal draugauja, gal nepatenkinti pretenzijas vienas kitą reiškia. Šokiai vyksta labai gražus poravimasi, kada metas. Stručių augintojai sako, kad šie paukščiai dažniausiai auginami mėsai, kuri labiau primena jautieną nei paukštieną, ir odai, kuri naudojama baldų, avalynės, rankinių ir kitos galanterijos gamyboje. Tiesa, nemažiau vertinamos ir puošnių stručių patinėlių plunksnos. Jomis buvo puošimi netgi Romos armijos karininkų šalmai, o senovės Egipte baltų plunksnų vėduoklėmis mėgautis galėjo tik faraonas ir jo artimieji. Tačiau nesugalvokite pešti stručio plunksnos, nesupykusio paukščio spyris gali būti mirtinas. Stručių augintojai sako, kad šie paukščiai itin ištvermingi ir visai nereiklūs, lesa grūdus ir paprastą žolę. Labiausiai mėgsta kiaulpienių lapus, o lietuviškomis žiemomis netgi išbėga palakstyti po sniegą.